Tik visi su jumis, Eginas Vytautas, ir darome dar vieną epizodėlį Battlefield Hardline. Prieš pradėdamas epizodą norėčiau pasakyti, kad jeigu būtų nesunku, paspauskite viršuje, tai yra toks mygtukas subscribe, arba kitaip prenumeruoti, būčiau labai dėkingas jum. Taipogi, jeigu patiko šitas epizodas, ar patiks, ar patinka tą, ką aš darau, tai paspauskite laiką, žinosiu, ar toliau tęsti šitos epizodos, gerai? Tai padarome visą šitą ir keliaujame į epizodą antrą, Battlefield Hardline. Žiūrime istoriją. Na štai mes turime kažkokią tai situaciją. Žodžiu, yra esmė tokia, ką mes sutikome čia ir turime nuspręsti dėl vieno čiveko, kurį turime pagauti. Šitas čivekas mane nervina, nes jis primeta tokį Kasperą. Jezu, koks baisus, ką tu, iš kur tokia šnervas. Regarding the drug war that's plaguing Miami. Gerai, mes turim šitą pagauti. Jo vardas Leo, gerai. We three are the only ones who know about this. It might not be any more secure inside this shop. Mes best friendai, mes tik trys žinome apie šitą dalyką. Yes, sir. Good. I'll get out. Then get out. Įžūlumą retas žmogus, ane? Pasakė ir valink iš čia. Taip jie būna. Gražiai atrodo. Taško. Ir be to, jo, man reikia į kirpyklą, žinau, gali tą nesakyt. Mes važiuojame į parkingą, gerai. Teisingai, ji buvo pašauta, skauda. Girdėjau, kad čainizai gračiau gyja, lyg ir gal. Ne, tikriausiai. I don't get it. You don't. Really? Well, there's the horrible hours, the garbage salary. Right, but other than that, who could complain? Geras muzonas. Nu ką, mes savo Mercedes atvažiavom ir trys čiuvekai laukia mūsų lyg ir. Štai tas čiuvas, kurio mes ieškame, tas sudarinas. Gerai, ko nesupakuojam visio? Mandras koks, ką tu su kažkokiu tašiuku čia. Who's he? Found him on the way to the zoo. Said he wanted to see something endangered. Can you fucking believe this? I asked for Dawes. Nesikeik, būt aplikę, tu jį nušvitrinsiu kai kubilius. Next time my phone rings, he better be Dawes. Arba putkos, we're gonna have this discussion he said we were gonna have. I'm not coming into gophers with bullshit badges. I need real protection. To reikia apsaugos tikros. Tai lys pas mane paklino, tam jis yra didelis krūmas, kuriame galėsi pasilieti sam savo gyvenimui. Su atapliką galėsi tam nušvitrinti viską. O, tai jau rimta. I heard you took down Tyson Latchford. A lot of history in there. What kind of person does that? Save the talk for Dawes. Stinger, what's the call? Go tell your boss I had everything on a platter and you fucked it up. Give me the bag, Leo. Kas ten tam maišė, kad tu taip norim? Kimėti? Makaronai kokie, ryžiai? Oh, gerai. Dar tu nemiršti, jo, tarara. Open trunk, gerai, pasimkime mes tada. Palaukit, mes galim pasimti geresnį šitą. Pasimkim. Shotgunui mes galime pasimti. MPP. Kuris geresnis kontrolas, didesnis ant šito. Ir gerai. Viskas super. Kai, who the hell are these guys? Oho, varom. Močiu, tu vairuoti iš mobiškį. Pakartai čia vidurį keliam. Taip, čia, supakavom vieną čivaką, labai gerai. Dar vienas. Golikas ant žemės, tu. Nevykeli. Wow, jau čia biškardu. Gerai, jau čia labai daug. Davai, babikė, varyk. Apgink mane. Wow.
Čia tas čivakas labai jau piktas. Gerai, pasireikim šiek tiek kulkų, man atrodo, jie čia turi. Gerai, nebėra. Man atrodo, full turi mamo. Bėgam. Ko ten stovi pakampi ką? Gerai. Kuo čia šaudo? Nebešaudik. Na ir... Davai, daryk duris. Daryk duris, jau čia kuo. Kuo netidaro? Nieko nesupratau, kodėl durų netidaro. O. Keista. Reikėjo netgi palaukti dar, kol duris gali atidaryti. Kur bėgi? Taigi pagausi, išprievartausiu, nu. Gerai, skaneris. Mes jūs... Gerai. Ui, kokį bakstelėjau. Man patinka šitas policininkas. Toksai tikrai nekorumpuotų. Iš kur čia šaudo, Wow, čia prišaudė mumis biški. Gerai, varom ten. Varom, hebra. O, čia kažkas vyksta. Oi, kaip pagausiu. Žinok, nebedraugausiu, karatsiu. Nu, išprievartausiu pirmą, bet paskui nebedraugausiu. Ką, tu čia? Kraunas durį. Gerai, laukime, kol užsikraus. Duris. Čiukš. Nežinau, kas čia buvo. Davai. Ką jis tam daro tam kambariai? Man atrodo, jis kažkokie pornuškė pasijungė tam dabar virina savo pysiu. O, galim įti. Nužudy, čivako. Kaip tau negėda? Vau. Yes. Yes. Ai, čia jau... papai. Papai. Gaudom čivaką, kurią mums reikia. Baseinas. Man nereikia čia to baseino. Nors gal būtų gerai čia pasimaudyti. Dvies, kalia. Tu irgi dvies. Kur dar? Tu irgi dvies. Kaip varu? Dvies. Maladies. Visi šiandien kažkaip labai gerai klauso manęs. Man patinka, kad taip klauso. What the fuck? Ko šia per skraiduolis balandis? Nuskrido ir pakrita. Nu gerai, darom duris. Gerai. Is he moving? He's in one of the offices. Oh shit. Nick, more guys are headed into the lobby. Get upstairs and don't let them see you. Jau duris neatsidaro. Yeah, I'll be careful. Atidarykit duris. Prašau, hebra, come on. Atidarykit duris. Duris. Kodėl jis neatsidaro? Kažkaip, man atrodo, čia buginasi ar kažkas tokia. Ar aš turiu kažkokį tai laiką palauk, kol jas galėtų daryti? Nes, labai įdomi. O, štai, galiu atidaryti. Stand out and find Leo. Police, don't make a move. Got it. Na, ateik čia, gulkis ant žemės, ramiai. Pamėgau biškį pamėgau. Tu irgi biškį pagulėk ant žemės su savo nemadingu kostiumu kažkokiu tai myžalos spalvos. Oi, kaip paleisiu. Iš bananą jakį nenori? Ateik ir tu atsigauk. Eksperto levelį pasikelsim netgi, žiūrėk.
Gerai, o toliau visus kitus, man atrodo, mums teks iššaudyti, nes jie labai toli kažkaip ir nelabai man patinka. What the fuck, iš kur to čia? Oi, tu savo! 1199, officer down. Gerai, šito nelabai tikėjus, bet yra kaip yra. Ai, tikrai nesitikėjau, kad taip išlys čia vienas kaušas kažkoks tai iš kampo. Nu, nesvarbu, mes tuoj paimsim juos visus per šiknas kelias. Zabranite, ką turiu omenyje. Labai nervina šitas krovimas, ties sakant, šitų geimų. Nežinau, kodėl taip ilgai krauna. Net neįsivaizduoju, kodėl taip ilgai krauna. Bet ką padarysi, krauna, tai krauna. Suk kratelį, suk į vieną pusę, greičiau krauk žaidimą, nes tuoj apsivemsiu aš čia belaukdams. Ir ačiū Dievui, kad užkrovė. Gerai. Einam. Stand out and find Leo. Stop. Hands up. Jos galvą išvirinau. Gerai. Ne pats geriausias momentas taisytis ginklą. Gerai, žinau, biškį peršikau. Viskas gerai. Reikia pasimti kulkų iš jų. Turi tu kulkų? Wow, iš kur? Man jis nepatinka, iš kur čia šaudo? Iš kur tos gaidys šaudo? Ką, iš jo baletą pradėjo šaukti, apšė? Nesteigiau. Gerai, o, duris. Ką mes čia turim? O, Chinese'ik, darovo, ką tu čia darai? Wow. Nepykinkit Chinese'ui. Rimtai, iš šiukšlėdėžės. What the fuck? Čia yra dar vienas ženklas, kad nepykdykit čiurkų, nes jos yra labai piktos ir gali paleisti iš šiukšlėdėžės į galvą. Mokomės iš kaip duonis. Be sąmonės žmonės guli ant žemės. Nu, kas tu yra, Chinese'e, ką tu darai? Ką tu darai? Leo needs protection. Koks lukis piktas, ką tu? Jesus, be papų piktą ir dar su šiukšlinėm daužos. Nu, kompo. You're the one who did this to him, not me. Check the offices upstairs. O, turim svečių. Come on, let's go. Kodėl negali būti šitą dieną dar daugiau suknista? So this is what Daz calls protection. Leo, who are these guys? You can interrogate him later, Mendoza. We're moving. Come on. Hey, paim krepšį. Detective. Pravaim krepšį. Labai norėjo. Dabar paimkiau. Davamo jau maną, ne, neštryk. Vieną paėmiau. Dar milijonas liko. Gerai, kur jie yra? Gerai, kol kas sekasi neblogai, bet mums kulkos kaip ir pabaiga eina. Čia čivekas yra kažkoks tai. Ar jau nėra čia? O, štai čia. O, tai buvo getšatas. Tau irgi... Wow, čia buvo skaudžiai. Bet mes išgyvenam, viskas okei. O, dar kulkų gavom. Gerai. Ko jis ten dabar? Ko jis čia sproginėja? Wow. Ramiai. Gerai, vienas čia įdas mirė. Dar liko keli. Dvies.
Dar turim jūsų čia išgyvenusi. O, dar turime vieną. Kuriam ne labai gerai sekasi čia. Let's go. Va taip va reikia žudyti Chinese'us. Can you drive this thing? Leo's in. Go, go. Kaip šitaip greit atėjo, kebra? You call my last operation a clusterfuck? Gerai, varom. Captain Dawes, we got Leo. Where do you want him? Pas mane vairavimo skilai, tai ką tu ką? Things got complicated, sir. Gerai. Crossing over the causeway. We're in a truck. You'll see us. Ten vairuotojas tada blogesnis okay, už mane. He's pissed. Yeah, I'm pissed. So where are we going? He's meeting us on the other side of the What bridge. What the fuck? Ai, nu, kad tilto nebėra. Dvies. That's Dawes. In a helicopter? Leo's more important than you think. O, snaiperė atsirakina. Watch it. Gerai. Varom, varom, jums nušaudo kažkokie čigonai. Nelabai gerai. Nelabai gerai. Wow. Visas nambas prarūkė. Wow. Jei mumis labai baisi šaudo, man tai nelabai patinka. Wow, čia buvo nice, čia buvo nice. Here's Dawes. Na štai. Iškrito. Savo noru tiesiog paėmė ir iškrito. Well, I learned two things today. Vėl tas pikčiūrina. Excellent at improvising and terrible about keeping things quiet. Sir, those scumbags knew where Leo would be. Does one of you want to tell me what the hell happened to him? Kodėl jis toks piks? Mes gi suėmėm jį. Pagavom viską, laišė vis tiek. O, putoja šia visas. Apsiprunkštės visas šia stovydą. Jis nervuok, išger kodėl dolę kokią nors, tada ką nors. Are you sure that Leo was injured on the ride here? If and when you're asked, that's what you'll say? Yes, sir. I will. Kodėl pasimintam tiek daug laidų, aš nesprantu? Kas aš toks esu, Ana Bunderis ar kažkas tokia? Jesus Christ. Oik, tu nebešauk. Infarktai varys. What the hell just happened? Ass covering, get used to it. He just wants to make sure we're on the same page. And what page is that exactly? Page where we find out who fucked us today. Tai kažkas iš krušo. Ar tai ne aš? Ar tai ne aš? Gerai. Na štai ir baigiame antrą epizodą, tikiuosi jums patiko, nepamirštinai paspausti subscribe'o, laiko ir visko, ką tik įmanoma, gerai, hebra. Tikiuosi jums patiko šitas epizodėlis, nes, na, man iš esmės Battlefield'as šitas yra tikrai neblogas, visai patinka, galima žaisti. Ir susimatysime su jumis kitame epizode. Iki kito karto. Čia. Yeah.